Sveiki. Apie tai, kas įvyko svarbiausio, pirmąją spalio mėnesio Europos parlamento sesiją čia Strasbūre. Ilgai lauktas įvykis, ilgai ruoštasi, įvairios interpretacijos buvo skleidžiamos, pasirodė pagaliau Europos parlamente Viktoras Orbanas. Vengrijos ministras pirmininkas, kuriam pagristai mes turime tam tikrų klausimų ir kurio atžvilgiu apskritai yra abejonė ir jisai elgiasi taip jau europietiškai. Nu kągi, pirmininkavimo programą reikia pristatyti, nors aš atkreipsiu dėmesį, dabar jau spalio mėno, o prasidėjo pirmininkavimas Liepos mėnesį. Rugsėjo mėnesį nebuvo politinės valios ir noro matyti iš tikrųjų poną Orbaną čia, Strasbūre. Na kągi. Kas yra svarbiausia? Žinoma, jis atvyko pasiruošęs ir prieš tai buvo spaudos konferencija ir įvairūs tenai atsitikimai su juo. Kelis dalykus jis matyti išskyrė arba aš išskirčiau jo kalboje. Pirma, jis tikrai gynėsi. Jis daugiau gynėsi, bet nebūtinai laimėjo. Aš sakyčiau, jisai pralaimėjo. Jo visos kalbos apie elgesį su migrantais ir panašiai, na, aš pasakyčiau, nebuvo tokios jau pagristos arba sulaukė supratimo. Antras dalykas, jo ekonominė politika nebūtinai padarė Vengriją stipresnę, o jo užsienio politika mes žinom. Užsiima taikos misijomis Maskvoje ir Pekine. Ta reakcija iš parlamentarų ir apskritai tas tokios pagristos kritikos srautas, ne kiekvienas iš mūsų iš tikrųjų sugebėtų atlaikyti tokį nemalonų viešo pokalbio kontekstą, kuriame pakliuvo Viktoras Orbanas. Bet čia yra jo problemos. Sesijos metu priėmėme dvi svarbias rezoliucijas, man teko padirbėti ties abiem jom, dėl rinkimų ir kišimosi į rinkimus situacijos tiek Sakartvelė, tiek Moldovoje. Žinome, šį savaitgalį Moldova rinks prezidentą ir turės referendumą dėl euro integracijos kurso, dėl valstybės ateities. Aš matau tam tikrų sunkumų arba, sakykime, rizikų, kad šis referendumas gali, sakykime, nepasiekti savo tikslo. Rusija dirba labai atkakliai. Tiesiog siunčia pinigus, korumpuoja tuos oligarchinius politinius darinius, kurie dar vis yra įsitvirtinę Moldovoje. Gagauzija ir Padniestrė, ką čia ir kalbėti, iš tenai nieko gero ir nelauk. Kitaip tariant, linkiu Majai Sandu, kurią pažįstu asmeniškai, Moldovos prezidentai geros kloties, jeigu sugebės, sakyčiau, ištempti Moldovą, puiku. Sakartvelė yra kita situacija. Vėlgi, rinkimai, bet valstybė yra užgrobta valdančiųjų, kurie priiminėja įstatymus, kurie iš esmės sustabdė bet kokias derybas, bet kokį politinį dialogą su Europos Sąjunga. Štai jums ir rezultatas. Ėjo, bet nenuėjo. Arba nuėjo į kitą pusę. Kągi, tik pasakysiu, kuomet iš Tbilisio ir kitų kelių Sakartvelo oro uostų gali nuskristi į 10 Rusijos miestų, aiški kryptis. Taip vadinama Sakartvelo svajonė virto farsu. Farsu, kurio nepalaiko patys kartvelai, bet aš tikiuosi rinkimuose jie padarys teisingą pasirinkimą. Na ir kągi, bendrai turiu pasakyti, kad buvo keletas įdomių diskusijų, kur aš užčiopiu jau tam tikras tendencijas arba, sakykime, tam tikrus pokyčius. Tai buvo ir dėl Šengeno vidaus sienų kontrolės ir dėl migracijos. Manau, kad šiose srityse bus tam tikri pokyčiai. Reikia reaguoti į tam tikrą situaciją, reikia būti, aš sakyčiau, labiau realistiškai nusiteikę, nenukrypti nuo mūsų pagrindinių vertybinių principų, bet koreguoti atsižvelgiant į bendrą situaciją. Tai dėkuoju Jums už dėmesį ir iki kitų kartų.